Kodėl neišnešiotas naujagimis nevalgo ir kaip suprasti, kad neišnešiotam naujagimiui trūksta maisto. Neišnešiotas naujagimis, grįžęs iš ligoninės į namus, jau būna pasiruošęs toliau augti ir stiprėti namuose kartu su savo tėveliais. Tačiau dėl nervų sistemos nebrandumo, raumenukų silpnumo ir nepakankamos ištvermės, neišnešiotas naujagimis gali susidurti su maitinimo sunkumais. Nebrandi nervų sistema, nepilnai susiformavęs miego ir būdravimo ciklas gali nulemti tokią situaciją, kad vaikelis nesikelia net būdamas alkanas ir jeigu jūs jo nežadinate, gali miegoti labai ilgai. Taigi reikėtų nepamiršti, kad labai mažutis būdamas neišnešiotas naujagimis turėtų valgyti ne rečiau kaip kas 3 valandas ir jeigu jis pats nesikelia, reikėtų jį pažadinti. Augant neišnešiotam naujagimiui didėja ir energijos gaunamos su maistu poreikis, o tai reiškia, kad turi ir didėti suvalgomo maisto kiekis. Neišnešiotas naujagimis gali turėti gerus valgymo įgūdžius, tačiau nepakankamai ištvermės ir jam gali būti sunku valgyti ilgesnį laiką. Dažniausiai tokioje situacijoje matome, kad vaikelis maitinimo pradžioje valgo labai aktyviai ir noriai. Tačiau įpusėjus maitinimui, vaikutis pradeda miegoti, atsisako valgyti arba maitinimas trunka labai ilgai. Tai yra gana dažnai pasitaikanti situacija neišnešiotiems naujagimiams, kuri dažniausiai išsisprendžia savaime, kai vaikelis auga ir stiprėja. Reikėtų nepamiršti atkreipti dėmesį į tai, kad jeigu vaikučio maitinimo problemos užsitęsia, jums sunku pamaitinti vaikelį, reikėtų šios klausimus aptarti su šeimos gydytoju arba socialiniu pediatru. Dar viena priežastis, apie kurią tėveliai iš tikrųjų rečiau pagalvoja kaip apie maitinimo sunkumų priežastį, yra didelis vaikelio jautrumas. Toks vaikutis gali jautriai reaguoti į aplinkos stimuliaciją, tokią kaip ryškios šviesos, garsai, dažnai keičiama vaikelio padėtis. Vaikutis net į šiuos stimulus reaguodamas gali lengvai pervargti ir dėl to prasčiau valgyti. Taip pat svarbu atkreipti dėmesį ir į tai, kad vaikelį gali pervarginti ir tokios įprastos atrodytų veiklos, kaip intensyvus vaikučio kalbinimas ar žaidimas. Tačiau tai jokių būdų nereiškia, kad nereikia bendrauti ar žaisti su savo vaikeliu. Tiesiog labai svarbu atkreipti dėmesį į vaikučio jums rodomus ženklus. Taigi, jeigu jums bendraujant su vaikeliu, vaikelis pradeda muistytis, įtempia rankytes ir kojytes, pradeda žiovauti, žagsėti, nusukinėti žvilgsniuką, tai jau yra pirmieji subtilūs požymiai, kad vaikelis jau pavargo ir reikėtų leisti jam pailsėti. Taip pat tokiam jautriam vaikučiui būtų labai svarbu užtikrinti ramią aplinką maitinimo metu. Iš kokių ženklų galime suprasti, kad vaikeliui trūksta maisto? Tai pirmiausia, vaikučio sauskelnės. Jų turėtų būti ne mažiau kaip 6 pilnos šlapios sauskelnės per dieną. Taip pat atkreipkite dėmesį, jeigu vaikutis pradėjo rečiau neįprastai tuštintis. Nepakankamai maistelio gaunantis vaikelis gali nenurimti ir neužmigti po maitinimo arba praėjus labai nedaug laiko po maitinimo vėl darytis neramus ir prašyti valgyti. Tačiau gali būti ir visiškai atvirkščiai. Trūkstant maisto, vaikelis gali nusilpti ir pasidaryti vangus. Toks vaikutis gali atrodyti ypatingai ramus, ilgai miegoti tarp maitinimų, trumpai atsibudęs pavalgyti ir vėl užmigti. Į tai irgi reikėtų atkreipti dėmesį. Jeigu pastebite šiuos ženklus, aptarkite juos su savo šeimos gydytoju, kuris vaikutį pasvers ir vertins kitus svarbius sveikatos požymius.